Pamokos tema - Kristijonas Donelaitis - metai - būrai ir jų gyvenimo filosofijos. Lietuvių literatūros kelyje išskirčiau net kelias pirmasias knygas. Kaip taip galima? Labai paprastai. Martyno Mažvydo katekizmas - pirmoji lietuviška knyga spausdinta Karaliaučiuje. Mikalojaus Daukšos postilė - pirmoji lietuviška knyga spausdinta Lietuvoje. O Kristijono Donelaičio metai tai pirmoji lietuviška poema.